Žmonėms dažnai atrodo, kad jeigu galvoje daugybė minčių, protas yra labai įtemptas, tai yra labai kūrybingi ir produktyvūs. Tačiau iš tikrųjų, kai pasižiūrim atidžiau, mes matom, kad kūrybingumas kyla iš tylos ir ramybės. Nesame mes nei kūrybingi, nei produktyvūs, kai prote daugybė abejonių, painiavos ir visokių kitokių trikdžių. Ir tik tada, kai mūsų mintis apgaubia tyla, tai sukuria ir aiškumą, ir susitelkimą. Čia panašiai kaip muzikoje. Jeigu iš muzikos atimtumėm tylą, tai iš viso jokios muzikos nebūtų. Tai lygiai taip pat tylos periodai tarp minčių, jie skatina ir didina tiek kūrybingumą, tiek produktyvumą.